rytą, balandžio 23. Šiandien iki 23 laipsnių šilumos. Statė visur senelę mū. Nuostabus rytas. Šiandien jau sunkiau keltis. Po visų tokių pasivaikščiojimų. Normaliai yra. Pusryčiai. Kavytės atsigert. Dėl ko? Stumpmas. Tai palėtesnės? Va. O pigesnės? Nice. Ką, važiuojame, ekskursija. Pirmas sustojimas bus antikinis olimpinis graikų sporto stadionas. Važiavom į griuvėsius, mėgstamiausią vaikų lankymosi vietą. Kaip jau anksčiau minėjau, olimpinės žaidynės išrado graikai. Dėl to mes atvažiavom, kadangi turim sportininkus, krepšininkas, tinklinis. Kadangi sportininkai pas mumis, tai privaloma aplankyti senovinį olimpinių žaidynių stadioną. O kur įėjimas, mes nežinom. Galbūt bus nemokamai. O kodėl ne? Jeigu gali paimti pinigus, tai reik paimti pinigus. Gali būti, dėl to ir pavadintos jos olimpinės žaidynės. Kadangi šiandien sekmadienis. Tai va, vietiniai leidžia laiką parke su komoliukais. Populiarus futbolas. Populiarus futbolas, manote? Taip, žiūrėtas. Graikinė krepšinė? Aš būti kviečia vaikus futbolą. Na, ten prancūzų tas treneris kažkoks nebuvo. Bet ir čia aš manau kažkas. Tai va, sekmadienį va leidžia, tai savo laisvalaikį vietiniai rodiečiai. Susirado prancūzų draugių. Na, jie nebėjo. Nu va, ant tiek uždraugavo, kad išvyko. Na. Jau išsivežė. Saka, reik saugot nuo tų lietuvaičių. Nu va, štai ir stadionas. Aš tos vaikus atkreipiu dėmesį tik ne vakar užvakar gal. Aš tą pačią pirmą dieną, kad atvažiavom, jas mačiau. Ir kaip jums atrodo? Stadionas olimpinis. Čia trenovuotas atrodo. Jam pareikti rankas. Nežinau, neatsimau. Šimtas su viršu. Medžiai kaip pašaurė, tai irgi toliau laiptai. Bet labai nepaugia, ne? Tas dėdiniai mumis žiūrėjom.
Mes į vietinius žiūrim, vietiniai mumis. Nu, davai, davai, bėgat, bėgat, sportininkai. Bėgat, bėgat. Tai čia, čia žiūrovai sėdi. Bėg ten turi prie stadioną. Čia dalyvių vietos. Va. Ten žiūrovai turbūt sėdėdavo. Tai va, įsivaizduoji čia prieš tūkstančius metų sportininkai sportuodavo, užsimdavo senoviniam sporto šakom, rungdavo vieną su kitu, o mes dabar čia vaikštum. Man kažkas kišas, ar čia taip neįmė apaukti, ar čia... Nežinau, negaliu pasakyti. Visą informaciją mes susirinkom, bet juos neperskaitom ir negalim dabar viską tiksliai atsakyti. Kaip ten sako, parašysim komentaruose. Video komentaruose bus viskas parašyta. Tie vagis kažkoks vag mano kuprinė. Mes visus vat pamatot savo top speed. Gerai. Aš pafilmuosiu jūsų top speed. Kuris sportavo prieš ten kiek tūkstančių metų. No. Ir kuris tik jūsų bus. Vins medžiavo ten jis maistą, kitų. Ne, tai, statė, jo, tai aišku, tie žmonės daugiau užsimdavo fizinę veiklą, mums tiek fizinę veiklą užsimt nereikia, kiek jie užsimt. Dėl to, nu, gal jie ten buvo ir stipresni. Bet, jeigu kalbant apie sportą, tai pažiūrėk, dabar, kai vyksta varžybos, pastoviai yra pagerinami rekordai. Tai tarkim, lyginant ten 50 metų senumo, koks nors bėgimo rekordas ir ten va, paskutinių metų. Nes pastoviai pagerint. O dėl ko? Dėl to, kad tobulėja informacija, mes galim surinkti į vieną vietą ten daugiau tų visų maistinių medžiagų, vitaminų visokių. Ir... į tolę. Jo, gali būti. Ir dėl to sportininkai šių laikų yra stipresni, negu kad buvo prieš 1000 metų. Niekam čia neįdomu, niekas manęs nebeklauso. Nu va, beveik apėjom visą stadioną. Ne, dar nevarom. Kitą vietą varysim. Dabar viskas, kad mes jau peržiūrėjom visą tą. Sėdžiu atsisėdęs. Kur savo užpokalį kažkas buvo padėjęs prieš 1000 metų. Nežinau, tik skaityt, kas parašyta. Čia riešai. Dalis nešta. Kaip ten, sako, pats geriausias monuments? Vietiniai tai sušalė tokie. Vaikai su žieviniam striukiam. Nu, lipam į šitą teatrą. Kaip ta gabė ten užbėga taip greitai. Aš nemanau, kai jis čia yra renovuotas. Ne, man atrodo, čia. O, susipiausias į kojas.
Nu, eime toliau. O galvą ten nesustrinksi tą? Jis įdėk nebent. Kur žiūrėjau, kad mirsiu aš? Lėk, tai tu šoksi ir ką darysi? Nešu. Tu įsidėk. Įsidėk tada? Tai greičiau, gali tu. Kaip tu nefilmuo? Tai ką čia man įtampą daro, nu? Tai aš laukiu, nu. Atostogos sugadintos, ančiūrės. Tai gaidys. Tai yra Akropolio likučiai, man atrodo, kažkokie. Kolonas tik tiek kelias ir belikusis. Kiek į tai liko? Bet tai va, matai, kur pastatė Akropolį. Vaizdas iš karto jūra, aukščiausias kalnas, ne? Na. Turistinis maršrutas. Namo? Einam, nu. O kur civilizuotas kelias? Uždarytas. Niekada neik atgal. Tik į priekį. Galvau galvą. Jo.
Jo. Jo, gali būti. Čia stadionas dar. Stadiono siena. Nu, iš čia dar galėjai turbūt irgi stebėtos visus sporto varžybas. Nu, o čia kaip prie jūros pas mumis. Kvepia pušeliam. Matai, va. Slengstis, slengstis, slengstis. Mes irgi taip sukomės. Jungi greitai. Kur tu? Tokie įdomi, žiūrėk, jo yra tie propeleriukai kažkokie mėlyni. Nu ir kas čia tau necivilizuotas kelias? Patys plačiausi laiptai, kokius galėjau rasti. Savo šeimynai. Kai visi tiltų praeit. O ką mes jūrai buvom? Egėjo? Egėjo. Tai va. Po olimpinį stadioną ekskursiją baigiam. Važiuosim toliau. Rašos Egėjo. Turbūt gėjų. Egėjo. Tai važiuosim turbūt į Rudinį parką. Ten bus kone pirmasis parkas, kur buvo pradėti taikomi šiuolaikiniai aplinkos formavimo ypatumai.